Dabar, kai pasaulio spauda daugiau nagrinėja Dariaus Girėno skridimo reikšmę, techninė spauda jį labiau vertina ne už tą nuskrystą nuotolį 6411, o tuo tarpu aplenkiant audras jie nuskrydo virš 7000 km. Čia, ot, kaip matot, yra Dariaus Girėno maršrutas Niujorkas ir ten va matot vingis, tai yra prie Airijos krantų, kurie sutikė, reiškia, šitą audrą, ten padarė jau apie 300 km vingį. Ir štai dabar, kaip matot, jie padarė šitą vingį, vėl po nekurio laiko, jeigu tai pravesim, reiškia, šitą tiesę, atsistato į savo pirmykštę kryptį. Ir štai ot, pasaulio techninė spauda, aviacijos specialistai, juos daugiau vertina už šitą, kad jie sugebėjo išlaikyti savo skridimo kryptį, kuri buvo nužymėta jų maršrute. Tuo tarpu kiti lakūnai, neturėdami orientacijos priemonių, radijo ar kitą, o kadangi virš Atlanto visą laiką audros, debesys, vėjai, pakliuvę į šitas audras, neturėdami orientacijos priemonių, nuklysdavo nuo maršruto, jeigu vandenyne dar nenukrysdavo, tai bent reiškia šitą atskrydę į Europą, nesiorientuodavo, kur atskrydė, skrysdavo iki kiek turėdavo kūro, tūpdavo, krysdavo, duždavo. O to tarpu, reiškia, šitą Darius su Girėnu išlaikė savo maršrutą ir jau, o jeigu neišlaiko maršruto, apie kokį galima galvoti tuo metu ir susisiekimą. Toliau vėl jūs filme matėte, ten buvo rėmėjo bilietas. Žinoma, čia gal neatkreipė dėmesio, ten buvo užrašyta Niujorkas, Kaunas ir atgal. Niujorkas, Kaunas ir atgal. Reiškia, yra galvojama, kad Dariaus svajonė buvo steigti pašto liniją tarp Europos ir Amerikos. Nu, dar noriu atkreipti dėmesį, reiškia, buvo filme, pirmieji vežė paštą, bet kaip mes šiandien susirinkę irgi paskaičiavom, kad jie greičiausiai atvežė tą paštą per 37 valandas, kuo tuo tarpu ir šiuo metu paštas taip greit neatvežamas. Šis skrydis, kaip kad įvertino to meto pasaulio spauda, buvo 33 metais vienas sėkmingiausių ir vienas tragiškiausių. Nu, žinoma, aišku, kalbėti apie jų žuvimo priežastis, nes kai Darių prieš skridimą paklausė, kuri maršruto dalis jums bus sunkiausia, jis pasakė, kad Niujorkas, Niufaundlendas, reiškia, iki Amerikos krantų, Niujorkas, Niufaundlendas, bus sunku, nes lėktuvas bus labai pakrautas. Per vandenyną, sako, irgi bus sunkiausia, o Europoje, sako, mes jausimės kaip namie. Mes, sako, turim žemėlapius, turim aerodromų žemėlapius ir čia mes kaip nors išsiversime. Ir štai matot, kai į Kauno liko 650 km, reiškia toje dalyje. Nu, žinoma, aišku, pirmiausia, tai čia reikia kaltinti, aišku, tuo metu blogą orą. Nes tą rytą, iš Beneto aerodromo, kurio startavo Lituanika, iš Niujorke esančio Beneto aerodromo, tas Beneto aerodromas randasi prie Jamaikos įlankos, valandą prieš skridimui aplink pasaulį pakilo amerikietis Vilis Postas. Darius sekė labai Vilį Postą, su jo konsultavosi ir jis sakė, jeigu skris Postas, skrendame ir mes.
Nu, tačiau postas skrido žymiai greitesniu lėktuvu. Jo tikslas buvo išbandyti autopilotą tolimuose skrydžiuose. Jis atskridęs į Berlyną pasipildė kūro ir toliau pro Karaliaučių skrido į Maskvą. Jis nebuvo numreiškę nakvoti, jis buvo numatęs tik tai ilsėtis Maskvoje. Ir štai sutikęs tą didžiulę audrą, Vilis Postas turėjo nusileisti ir nakvoti Karaliaučiui. Kaip sako spauda, jis labai pergyveno, tengi čia daugiau saugia, tėvai, nedrauskit jaunimo nuo aviacijos, nuo skraidiklių, nuo modelizmo ir taip toliau. Nes masiškumas visą šitą pradėjęs nuo mažens yra didžiulis dalykas ir mum, kaip ir krepšininkam, reikia pamainos, kad tas tradicijas, kaip pavyko, ot čia ir mūsų pokario kartai prates, kad jas pratestų mūsų jaunimas ir kad galėtų jau. Čia žinoma, mes jūs labai užlaikėm ir tiesiog jau jūsų gaila, bet čia toks klausimas, kuris nu, nebuvo paminėtas ir aš dar vieną sakinį ką užmiršau. Reiškia, žinokit, kad už šitą skridimą Darius Girėnas buvo pristatyti Tarptautinėje aviacijos federacijai didžiajam aukso medaliui gauti, kuris yra įteikiamas, reiškia, vienam asmeniui už tų metų atsekimus. Ir tuo metu buvo pristatytas Vilis Postas, kuris tuo metu apskrido aplink pasaulį rekordiniu laiku ir kiti, tačiau daugumas balsavo už Darių Girėną. Tik tai sukliūdė vienas nuostatų straipsnis, kad toks medalis negali būti teikiamas po mirties. Toliau čia buvo toks klausimas, kurio irgi, kokia tvarka ir kokiomis pastangomis buvo atkurtas viešas Atlanto nugalėtojų paminėjimas. Pirmas, kaip žinot, paminėjimas įvyko 35-ųjų Dariaus Girėno metinių proga. Tuomet buvo atvežtas iš Vilniaus skulptoriaus Mačiuikos nukaltas paminklas, kuris stovėjo prie Dailės instituto, jo diplominis darbas, ir buvo pastatytas. Nu, jam atitinkamai truputį ten buvo atlyginta. Nu, toliau, kaip žinot, reiškia, priplėso ir kurį laiką apie Darių Girėną mažai buvo minima. Šiuo reikalu rūpinasi aviacijos federacija, centro komitetas yra pavedęs ir konkrečiai visai šitais paminėjimais daugiausia tenka prie aviacijos federacijos veikiančiam istorijos komitetui. Reiškia, prie aviacijos federacijos yra aukšto pilotažo, sklandymo, parašiutizmo ir kiti komitetai. Ir yra tiek vadinamas istorijos komitetas. Artėjant Dariaus Girėno 50-mečiui, tai maždaug 2 metus jau į priekį, aviacijos federacijoje buvo iškeltas klausimas, kad jau reikia pradėti rūpintis mūsų, reiškia, lakūnų pagerbimu. Buvo sudarytas priemonių planas ir tas buvo įtrauktas filmo statymas ir visa kita. Toks planas buvo pateiktas centro komitetui. Centro komitetas peržiūrėjęs, eilę renginių ten išbraukė, liepė pataisyti, filmo statymą paliko. Nu to prasidėjo, reiškia, filmo statymas, vabalas savo scenarijų, į federacijoje buvo įsvarstomas, buvo kritikuojamas ir taip toliau, ir taip toliau. Toliau, reiškia, artėjant reikėjo į kitą dar jų būtent tėviškių sutvarkymų. Nes Dariaus tėviškė, kaip ir Girėno, buvo patvarkyto 69 metais, bet po to irgi buvo nežiūrimos, buvo gerokai apleistos ir čia buvo bandyta su Dariaus tėviškė, tai buvo gerai, kadangi ten kolūkio pirmininkas yra toks pat patriotas žemaitis, jis tarėmė, o su Vitogalos ėjo sunkiau, kadangi ten pirmininkas nors ir vietinis žemaitis, bet į tą reikalą žiūrėjo labai vienu žodžiu pro pirštus, tiesiog atžagariai. Ir kada vietiniai šitie kraštotyrininkai iškėlė klausimą, kad Girėno kleteliai reikia įruošti muziejėlį,
Tai ta, jie kreipėsi iš karto į sparnus, sparnai nukreipė į aviacijos federaciją. Nu, o federacija, kadangi aš, nu, kaip sakant, jau tų istorikų nevadai pirmininkas, pas mane sako, tarki su manim. Nu ką, aš paėmiau, parašiau vieną raštą tam pirmininkui, kad taip ir taip, parašiau kitą raštą tam pirmininkui. Ten klėteliai trys maišai guli ir jis į tą klėtelę. Bandėm be rajoną tvarkytis, nieko ten nieks nepadėjo. Tada irgi pamatėm, kad be centro komiteto nieko gero neišeis. Ir štai mums tada padėjo Feliksas Bieliauskas. Kaip žinot, jis irgi suvalkietis, buvęs, reiškia, revoliucionierius, tėvynės karo dalyvys, buvęs spaudos komiteto pirmininkas, kuris labai daug mums padėjo įkuriant sparnus. Juos tiesiog globojo ir kai sparnai gaudavo, reiškia, šitą vienu žodžiu įsprigtų, tai Bieliauskas ateidavo ir sako, nu dabar svarstysim sparnus vienu žodžiu ir taip toliau. Nu, kaip žino, dabar sparnai nusigyveno, nebeliko sparnais, tai čia yra didžiulis, reiškia šitą mūsų nuostolis ir visi, visa spauda persitvarko, mūsų sparnai pakol kas nebersi. Nu, ką, bet ką padarysi. Tai tada, reiškia, buvo galvota, kad sudarant paminėjimui tokį komitetą, reiškia, jaučia tokių kaip aš ir kiti dundukai, čia jau nieko gero nepadarys, reiškia, ir buvo kreiptas į Feliksą Bieliauską, kadangi jis simpatizavo aviacijai ir jis sutiko būti šito komiteto pirmininku ruošiant. Tada pajudėjo ir tėviškių, pajudėjo ir kiti klausimai, kaip žinot, kad šitie minėjimai buvo pravesti į tėviškėse visur, prie puntuko, jie praėjo gana gražiai ir nuo to tada jau buvo imtasi, tik tai pabaigus minėjimus, atstatyti jų tėviškės. Girėno namas jau yra atstatytas, jau ateinančiais metais bus dengiamas stogas, kadangi reikia meldrų, pripjauti, kai yra ledas. Jis kaino 60 tūkstančių, yra sunkumų žinoma, su lėšomis truputį įklimta skolų, bet jau kas pastatyta, tai pastatyta. Kitais metais 100 tūkstančių numatoma, reiškia, šitą pradėti Dariaus tėviškę. Čia mes gaunam, kartais net ir šiandien čia mes gavom tokių priekaištų, kad kodėl aviacijos klubas, reiškia, pavadintas Vilniaus, o ne Kauno. Kaip žinot, kad Kaunas aviacijos klubas, reiškia, yra žinomas visoj šaly, pirmaujantis, į jį yra vežami visi švečiai užsieniečiai, stipriausia bazė. Jis buvo pavadintas generolo Žiburkaus vardu. Generolo Žiburkus ilgą laiką buvo mūsų DASAV pirmininkas ir labai daug padėjo prie mūsų sportinės aviacijos išplėtimo. Žinokit, kad nei vienoje respublikoje nėra tie klubų. Pagal taisyklės, vienas sporto klubas priklauso sostinė ir visko pas mus įvairiuose miestuose, reiškia šitą miesteliuose. Tai čia yra Jono Žiburkaus. Ir jo vardu buvo pavadintas šitas klubas. Teisybė, 35-ųjų metinių proga buvo bandyta Kauno pavadinti, bet tada nepavyko. Tuomet, reiškia, buvo kreiptasi irgi į centro komitetą, kad reikia pavadinti Vilniaus aeroklubą. Vilniaus aeroklubą. Įkūrėm kultūros fondo aviacijos istorijos globos klubą oreivybė. Iš šito klubo, dabar atikau nebus 19 steigiamas klubas, bus teigiamas fondas Kaune, jį to jau įregistruosim ir iš šito klubo veiklą įeina tėviškių atstatymas ir Dariaus Girėno paminklo pastatymas Kaune. Šito jau yra daug nuveikta, gauti sutikimą ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, žinoma, ne per šokės per tvorą op nesakyk ir nesigirk, bet tikimės tą veiklą, kaip sakant, dabar pagrindė užsijimti, nu ir tikėsimės, kad galbūt 60-ųjų proga toks Dariaus Girėno paminklas jau ir bus. Dabar